Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Lietuvos ryto televizija vėl kviečia jūs persikelti į Siemens areną, kurioje šiandien dar mažiau tuščių vietų. Tai reiškia, kad Lietuvos rytas šiandien svarbiausiose rungtynėse kol kas šį sezoną turės stiprų užnugarį. Rungtynėse, kurių baigtis nulems visą bendrą Vilniaus klubo sezono paveikslą. Eurolygo atrankos į Eurolygos turnyrą finalo dvikova. Reikia laimėti vieną mačą ir durys į Eurolygą atsivers šiandieną pergalę iškovojusiai komandai. Startiniai abiejų komandų penketai. Vilniaus Lietuvos rytas tradicinis penketas, kaip ir ketvirtfinalyje ir pusfinalyje. 9 numeris Juanas Palaciosas, 10 Renaldas Seibutis, 11 Andrėjas Gliniadakis, 13 Martynas Gecevičius ir 20 Omaras Kukas. Varžovai, su kuriais šiandien teks kautis tose paskutinėse rungtynėse dėl kelialapio į Eurolygą, Ostendės Telenet komanda iš Belgijos, dviejų pastarųjų Belgijos čempionatų nugalėtojas, iš viso 14 kartų tapęs Belgijos čempionų klubas, ir jų penketas atrodo taip: 4 numeris Jaredas Bergrenas, 5 Kventinas Seronas, 7 Ryanas Thompsonas, 12 Pieras Žile ir 20 Dušanas Džordževičius. Štai toks penketukas rungtynių arbitrai. Šiandien teisėjaus Slovenas Saša Pukul, Serbas Milivoje Jovčičius ir Portugalas Luisas Lopesas. Tokie yra svarbiausi veikiantys asmenys, kurios matysime nuo pačių pirmųjų dvikovos akimirkų. Kelias į finalą. Na, Lietuvos ryto kelią turbūt sekėte stebėdami tiesioginės transliacijas. Nelengvos pirmos rungtynės su Rygos Vefo komanda, pergalė prieš brolius Latvius ir antrose rungtynėse eliminuotas Oldenburgo Baskets klubas iš Vokietijos. Belgai atvyko čia tikrai neslėgiami nieko panašaus į favorito etiketę ir favorito vardą, tačiau jau pirmajame ketvirtfinalio mače nustebino visus, išsiųsdami namo Rimo Kurtinaičio treniruojamus Maskvos Srities Chimki krepšininkus, ir antrajame mače iškovojo pergalę nugalėdami taip pat komandą, kuri buvo vertinama gerokai aukščiau ir geriau negu Ostendės klubas, tai Banvit komanda iš Turkijos. Na, tai reiškia, jog galbūt šis varžovas, su kuriuo šiandien tenka kautis Lietuvos rytui, ir nėra labai jau itin garsus Europos krepšinio pasaulyje, neturi galbūt labai garsių vardų, tačiau yra pavojingas, mokantį žaisti krepšinį priešininkas, ir šiandien Vilniaus komandai prireiks tikrai mažiausiai neblogesnio žaidimo, negu matėme jos demonstruojant ketvirtfinalyje ir pusfinalyje. Du ryškius lyderius turėjo per pirmosius du mačus Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Pirmoje akistatoje į priekį tempė komanda Renaldas Seibutis, antrajame daužė varžovų gynybą Martynas Gecevičius. Ar šiandien turėsime vėl vieną ryškų ir neginčiamą lyderį, ar šiandien pamatysime labiau komandinį Lietuvos ryto puolimą, tai mes vis dar turime sužinoti. Kol kas pirmoji Belgijos komandos ataka. Raktai į pergalę yra labai paprasti aiškus. Visų pirma, gera intensyvi gynyba, kadangi varžovai negali pasigirti labai lygia sudėtimi ir dideliu skaičiumi gerų atsarginių žaidėjų krepšininkų, tai tokiu atveju pavargę lyderiai, aišku, palengvintų Lietuvos ryto užduotį. Ir dar vienas labai svarbus aspektas, aišku, yra agresyvus žaidimas, kovojant dėl atšokusių kamuolių. Dėl atšokusių kamuolių Belgijos komanda kovoja labai noriai, labai agresyviai, lipa ant lentos, mėgsta žaisti kietą fizinį krepšinį, ir jeigu tik tai pavyks susitvarkyti su šią problemą Vilniaus komandos žaidėjams, tai jau bus nemažas rimtas žingsnis į pergalę. Na, varžovai žaidžia tokį, sakykime taip, stabilų krepšinį, nepanikuoja, net jeigu ir atsilikinėja. Ta matėme ir rungtynėse su Chimki komanda, ir dvikovoje su Banvit ekipa. Tiesiog ramiai vykdo savo trenerio nurodymus, laikosi žaidybinio plano, savo žaidimo schemų ir laukia tos akimirkos, kuomet užčiuopia varžovų galbūt silpnesnę atkarpą, pabandytų pasinaudoti savais privalumais. Kol kas daugiau jų padrikos atakos, ir dėl to visų pirma kalta, kabutėse, labai gerai judanti ir gerai komunikuojanti tarpusavyje Vilniaus Lietuvos ryto gynyba, priverčianti varžovus ilgai ieškoti progos metimui, o kada ją suranda, tai būna dažniausiai jau besibaigiant atakai skirtam laikui, ir viskas kol kas baigėsi pora tiesiog skubotų, paprastų, greitų metimų link krepšio. Omaras Kukas su kamuoliu. Juanas Palaciosas veržiasi po krepšiu, čia pražanga prieš jį ir du baudos metimai. Neblogą įspūdį palieka kol kas šis Lietuvos ryto komandos legionierius iš Kolumbijos.
Agresyvus, nebijantis kovos, mėgstantis grumtinės po krepšiais žaidėjas. Tiesa, dabar prameta baudos metimą. Kol kas jo sąskaitoje vieninteliai pelnyti taškai. Na kągi, liko paskutinis žingsnis. Žengęs į Lietuvos Rytas suteiks galimybę krepšinio aistruoliams vėl mėgautis Eurolygos krepšinio. Maras Kukas čia perima kamuolį iš savo varžovo. Šansas Lietuvos Rytui, Renaldas Seibutis, 2 taškai. Renaldas Seibutis didina skirtumą iki 5 taškų, 5-0. Sėkminga pradžia Lietuvos Rytui. Ir viskas visų pirma prasideda nuo geros gynybos. Ar kalbėsime apie žaidimą prie savojo krepšio, ar kaip ką tik matėme labai sėkmingą Omaro Kuko sužaistą epizodą. Dabar perima kamuolį Lietuvos Ryto komanda. Stebisi tokiu rungtynių arbitro sprendimu amerikietis Jaredas Bergenas, bet teisėjai rodo, jog nuo jo rankų kamuolys palieka aikštę. Štai taip atrodė pakankamai tolimas tas Eurolygos pasaulis dar prieš kokias 4 dienas, kuomet čia susirinko 8 komandos, buvo reikalingos 3 iš eilės pergalės be jokios teisės suklysti. Ir štai dabar ji jau visai šalia, visai greta. Dažnai aišku būna, kad tas paskutinis žingsnis būna sunkiausias, bet net nereikėtų abejoti, kad šiandien maksimaliai viską, ką turi atiduos šiose rungtynėse Lietuvos Ryto krepšininkai, tuo labiau, kad ir parama. Šiandien jiems yra garantuota pati triukšmingiausia, pati aistringiausia ir garsiausia, kokią matėme per visą šį atrankos turnyrą. Andrėjas Gliniadakis stoja prie baudų metimo linijos, prieš šį žaisdami varžovai prasižengia. Ir pirmasis jo baudos metimas. Taiklus. Lietuvos Ryto krepšininkas, pirmasis jo taškas, 6-0. Labai aiškiai Lietuvos Ryto komandos pirmosiomis minutėmis siunčiama žinutė varžovams, jog aikštės šeimininkai šiandien neturi net jokių kitų minčių, išskyrus tai, kad šiandien reikia išeiti ir padaryti darbą iki galo, tai yra pasiimti kelialapį. Atiduoti jo niekas neatiduos, dėl to nėra jokių abejonių. Iškovoti tą kelialapį reikės patiems, bet šitaip ginantis tai padaryti tikrai yra įmanoma. Vėl aklina gynyba, vėl netaiklus metimas iš po krepšio ir 7-0. Kol kas dusinami yra Ostendės krepšininkai. Omaras Kukas, Martynas Gecevičius, pražanga puolant, krepšį fiksuojama Andrėjui Gliniadakiui. Ne visai gera užtvara, kurią bandė pastatyti, ir su kamuoliu Dušanas Džordževičius, 1,93 cm ūgio gynėjas. Ir vėl jokių galimybių įvesti kamuolį ten, kur kažkas gali pavykti, tai yra arčiau krepšio. Ėmėsi keitimų Dario Džerdžija, varžovų komandos treneris, į aikštę leido vieną labiausiai patyrusių savo ir naudingiausių savo komandos žaidėjų Andriją Stipanovičių, kuris buvo įsigytas prieš pačį turnyrą, po to kai paaiškėjo, jog dėl traumos negalės padėti komandai kautis amerikietis Brentas Vraitas. Ir štai dabar, sužaidus 3,5 minutės, Pieras Želė pelno pirmosius taškus savo komandai šiame finale. 7-2 priekyje Lietuvos Rytas. Renaldas Seibutis veržiasi po krepšiu, vagia kamuolį iš jo be pražangų varžovai. Kventinas Seronas skuba į priekį, perdavimas po krepšiu. Čia Gliniadakis numuša kamuolį ir štai dabar šansas Lietuvos Rytui. Seibutis 1 prieš 1. Pristabdo jį Pieras Želė ir priverčia Renaldą atsisakyti idėjos greitai užpulti ir pelnyti lengvus taškus. Tokių šioje atakoje nebus. Seibutis, bet bus štai tokie. Renaldas Seibutis suklaidina vieną varžovą, išvengia bloko ir 9-2. 7 taškų persvara. Ir dar vienas metimas pro šalį ir vėl mūsiškiai laimi kovą po savojų krepšių dėl atšokusių kamuolių. 6-1 kol kas grumtynėse baudos aikštelėje. Lietuvos Rytas dominuoja. Gliniadakis 1 prieš 1 prieš Stipanovičių. Gliniadakis sprūsta kamuolys jam iš rankų, bet jis vėl atitenka Omarui Kukui. Martynas Gecevičius. Gaila, bet nepataiko Martynas Gecevičius. Kamuolys taip slystelė iš lanko ir iššoka.
Stepanovičius. Seronas. Iš 2 taškų zonos taiklus metimas, nespėjant Omarui Kukui. 9-4. Toks dabar turi būti rezultatas. Omaras Kukas su kamuoliu. Netikslus perdavimas. Na, susikalbėjo dabar tarpusavyje Omaras Kukas ir Martynas Gecevičius. Na, keitimas Ostendės komandoje. Aikštėje pasirodo 13-asis numeris Žanas Salumų. Vienas iš tų žaidėjų, kurie atlieka epizodinį vaidmenį. Tai yra dažniausiai leidžia pailsėti lyderiams. Kaip jau minėjau, ilgo atsarginių žalelio neturi Ostendės Telenet komanda. Ir štai iš toli pataiko Pieras Žilė. 2 metrų 1 centimetro ūgio krepšininkas. Labai sėkmingai sužaidęs rungtynėse su Chimki komanda. 16 taškų, 5 atkovoti kamuoliai. Tuo tarpu visiškai nieko nepasižymėjo dvikovoje su Banvit komanda. Per 13 minučių nei vieno taško ir žaidimo laikas taip pat buvo gerokai mažesnis negu įprastai. Čia Gliniadakis. Netaiklus jo metimas. Juanas Palaciozas ima kamuolį ir pratęs ataką Lietuvos Rytas. Keitimas ir Lietuvos Ryto ekipoje Tautvydas Lydeka keičia Gliniadakį, Juaną Palaciozą pakeitė Stefanas Jelovacas. Tautvydas Lydeka ir Stefanas Jelovacas. 23 sekundės, tai praktiškai naują atako laiką turės Lietuvos Ryto ekipa. Varžovų tritaškis gerokai sumažino skirtumą, dabar 2 taškų pranašumas. Keturios minutės ir 4 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos. Dabar tokia improvizuota, neskelbta galimybė pasitarti abiejų komandų žaidėjams, kol savo nedidelės klaidas švieslentėje ištaisys rungtynių sekretoriatas. Grįžta į aikštę abu penketai. Milenko Tepičius taip pat įėjo į aikštę per šią pauzę. Jelovacas, Kukas, Seibutis, Lydeka ir Tepičius. Lietuvos Ryto komandos penketas. Kolkas Ronaldas Seibutis, rezultatyviausias žaidėjas, pelnęs 4 taškus. Varžovų gretose daugiausiai dėmesio turėtų susilaukti dabar jau Pieras Žilė, pelnęs 5 taškus. Dabar aikštė šeimininkų ataka. Milenko Tepičius. Perdavimas Kukui, šis Seibučiui. Pražanga Tautvydui Lydekai. Protingiau sužaidžia Andrijas Stepanovičius, priversdamas prasižengti Lietuvos Ryto komandos vidurio puolėją. Antroji komandinė pražanga ir Lietuvos Rytų tiek pat turi ir Ostendės klubas. Mateušas Ponitka, legionierius iš Lenkijos. Vienas iš 6 užsieniečių dabar dalyvaujančių komandoje štai šiame turnyre ir 2 taškai, kuriuos pelno Andrijas Stepanovičius. Perskaitė Lietuvos Ryto gynybą varžovai ir rezultatas lygus 9-9. Štai apie ką ir kalbėjau. Nepaisant to, kad ir kaip nesėkmingai klostytųsi rungtynės, varžovai niekada nenuleidžia rankų. Žaidžia lygiai taip pat noriai, aktyviai ir Pieras Žilė, dar vienas jo metimas ir dar kartą pataiko iš toli ir nereaguoja kol kas Lietuvos Ryto gynyba įsimėčius į varžovų vieną iš lyderių. 8-asis Pieras Žilė taškas ir visus tuos 8 taškus jisai surinko 3 metimais, mesdamas visiškai laisvas. Milenko Tepičius čia. Tautvydas Lydeka, labai jau netaiklus metimas iš 2 taškų zonos, 12-9. Ostendės klubas pirmauja, Stepanovičius po krepšiu, 2 taškai ir atėjo laikas, atrodo, jau rimtesniem pasitarimam aikštės šeimininkų komandoje. Dirkas Bauermanas prašo trumpos minutės pertraukėlės.
14-9, štai toks rezultatas dabar. Ir tai turėtų nuskambėti kaip perspėjimo skambutis Lietuvos Rytui. Pradėjo rungtynės labai sėkmingai, labai gera koncentracija, gera komunikacija ginantis. Bet pastaruoju metu iniciatyva jau priklauso Belgijos komandai, kuri jau išsiveržė į priekį 5 taškais, 2,5 minutės. Sužaista šiame pirmajame rungtynių kėlinyje. Omaras Kukas priverčia prasižengti varžovą 2:27. Pražangų kol kas nedaug, tik trečioji komandinė belgam, 5-oji apskritai šiose rungtynėse, kuriuose jau beveik artėja į pabaigą pirmasis kėlinys. Steponas Bobrauskas, Milenko Tepičius, Omaras Kukas, Jelovacas ir Lydeka. Ir dabar labai jau nesėkmingas Stepono Bobrausko bandymas išmesti kamuolį. Gerai, kad viskas sėkmingai baigėsi Lietuvos Rytui. 10 numeris Veselinas Petrovičius, 36 metų veteranas, buvo labai arti tikslo, bet perimti kamuolio šiam žaidėjui nepavyko. Dar viena pražanga, 4-oji komandinė. Andrėjas Stepanovičius prasižengė pirmąjį kartą. 2:18. Na ir štai dabar pagaliau jau varžovai prasižengė 4 kartus. Agresyvus žaidimas, situacijose ypatingai 1-1. Lietuvos Ryto komandai sudarytų galimybės stoti prie baudų metimo linijos, jeigu pavyktų išprovokuoti varžovo pražangos. Omaras Kukas laisvas iš 2 taškų zonos, gaila metimas netaiklus, bet Steponas Bobrauskas po krepšiu nusiima kamuolį, matydamas, jog niekas jo nedengia, meta iš 3 taškų zonos, deja netaikliai. Ir su kamuoliu Nilsas Marngreivas. Lietuvos Rytas dar gali prasižengti 2 kartus nebaudžiamas, bet nepavyksta to padaryti Milenko Tepičiui. Ir dar viena tritaškį pataiko Mateušas Ponitka ir Lietuvos Ryto komandos situacija dabar jau apsivertė viskas aukštinkojom, -8 taškai. Čia pražanga prieš Tautvydą Lydeką. Ir lietuvis stos prie baudų metimo linijos. Mateušui Ponitkai fiksuojama pražanga. Minutė 39 sekundės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dvi skirtingas atkarpas matėme šiandien kol kas Lietuvos Ryto komandos žaidime. Puikiai pradžia ir dabar jau ilgokai užsitęsusi stagnacija. Tautvydas Lydeka pataiko baudos metimą, jeigu neklystų po kokių 4 minučių pertraukos. Pagaliau vėl taškus pelno Lietuvos Rytas, 10-17. Varžovai žaisdami tuo įprastu savo ritmu surinko jau 17 taškų. Gerai, kad abi baudas įmeta lietuvis ir mažina skirtumą iki 6. Minutė 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Mateušas Ponitka. Vienas iš jaunesnių, perspektyvesnių Lenkijos krepšinio mokyklos atstovų. Čia sėkmingai blokuoja metimą. Tiksliau sakant, perdavimą Milenko Tepičius ir Lietuvos Rytas apsigynė. Apsigynė įgydama šansą dar labiau sumažinti varžovų persvarą. Milenko Tepičius. Ir vėl netikslus perdavimas, labai lengvai perima šį kamuolį varžovai ir 2 lengvus taškus pelno Veselinas Petrovičius. 11-19. Milenko Tepičius, Gecevičius. Suprantama, jog po tokio šou, kokį vakar pademonstravo Martynas Gecevičius, šiandien jam bus skiriamas 2 arba net 3 gynybos dėmesys, bet dabar pražanga Žanui Salumui ir Gecevičius stos prie baudų metimo linijos. Gediminas Orelikas aikštėje vietoj Stevano Jelovaco. Martynas Gecevičius tuo tarpu prie baudų metimo linijos. Pirmasis metimas taiklus, 12-19. 53 beveik sekundės iki kėlinio pabaigos. O štai antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. Tik 1 tašku pavyksta sumažinti skirtumą aikštės šeimininkams. Petrovičius
Marngreivas. Ryanas Thompsonas. Andrėjus Stepanovičius stato užtvarą komandos draugui. Petrovičius iš 2 taškų zonos, netaiklus metimas ir nuo Tautvydo Lydekos rankų kamuolys palieka aikštę. Andrėjus Stepanovičius dar kartą pademonstruoja, jog neatsitiktinai 9 atkovotų kamuolių vidurkį turi šiame turnyre. Dabar minutės pertraukėlės trumpos, 30 sekundžių prašo Stendės komandos treneriai. Grįžtame į Siemens areną, čia paskutinės kėlinio sekundės. Su kamuoliu Belgijos komanda. Ryanas Thompsonas prašoka pro jį Gediminas Orelikas ir vėl yra baudžiami Lietuvos Ryto krepšininkai. Paskutinės sekundės, Gecevičius skuba į priekį. Na, nieko čia padaryti nebepavyksta ir pirmasis kėlinys turėtų būti kaip labai rimtas perspėjimas Lietuvos Rytui, kadangi po 10 minučių jie atsilieka 10 taškų skirtumų, 12-22. Prasidėjo antrasis kėlinys ir Vilniaus komanda pradeda jį turėdama 10 taškų deficitą. Niekas atrodytų nepranašavo tokio įvykių posūkio po labai sėkmingos pirmojo kėlinio pradžios Lietuvos Rytui. 7-0 atrodytų tvirtai valdomos rungtynės, iniciatyva savo rankose. Kas atsitiko po to, tai matyt geriausiai galėtų atsakyti tik tai patys Lietuvos Ryto krepšininkai. Galbūt sumažėjo intensyvumas ginantis, galbūt atsirado šiek tiek daugiau užtikrinto žaidimo, ne visai paruošto žaidimo puolime, bet akivaizdu, kokios bebūtų priežastys, jas reikia šalinti ir reikia šalinti labai greitai, neleidžiant varžovams pasijusti tvirtai ir užtikrintai, neleidžiant jiems patikėti tuo, jog šiandien jie yra pajėgus pateikti dar vieną didelį ir Vilniaus krepšinio aistruoliams labai nemalonų netikėtumą. Martynas Gecevičius pataiko pirmąjį tritaškį šiandien apskritai savo komandai. Varžovai su kamuoliu. Pirmaujantys 9 taškų skirtumų sužaidus 1 minutę. Čia 2 taškai su pražanga ir vėl nepasiruošusi Vilniaus komandos gynyba. Andrėjus Stepanovičius štai visiškai laisvas. Čia pražanga jau jinai turėjo būti visai kitokia, norint apsiginti be 2 taškų, o dabar 2+1. Andrėjus Stepanovičius prie baudų metimo linijos. Šiandien jo sąskaitoje jau 6 atkovoti, 6 pelnyti taškai. Ir štai 7-asis. Jis kartu su Pieru Žile yra rezultatyviausi krepšininkai Lietuvos Ryto komandoje. Ir jau 12 taškų skirtumas, atrodytų nieko ypatingo, bet štai taip. Išnaudodami praktiškai visus savo šansus, labai sėkmingai atakuodami iš toli, Lietuvos Ryto komandos varžovai yra įgyję jau 12 taškų pranašumą. Devintasis numeris number 9, Nilas Marngreivas pasižengė pirmąjį kartą. First personal foul. Milenko Tepičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Na, nepanašu, jog nebūtų nusiteikę šioms rungtynėms, gal net nedėrėtų apskritai svarstyti tokios versijos. Lietuvos Ryto krepšininkai, galbūt ta pernelyg lengva rungtynių pradžia jiems šiek tiek pakišo koją. Bet šių rungtynių reikšmė ir pergalės kaina puikiai visiems žinoma ir dabar pats laikas vėl grįžti prie to krepšinio, kurį žaisdami Lietuvos Ryto krepšininkai pirmavo pirmoje kėlinio pusėje. Iki tol, kol įsibėgėję varžovai tą persvarą panaikino. Maras Kukas pataiko baudos metimą, 16-27. Na, skubėti ir panikuoti tikrai dar nereikia, laiko daugiau negu reikia panaikinti tokiam štai dabar sumažėjusiam skirtumui iki 10 taškų. Svarbiausia yra susitvarkyti savo reikalus gynyboje. Nors varžovai jau per pirmasias 2 rungtynės įrodė, jog komandinį žaidimą žaidžia labai gražiai. Žino visas penketas, kur konkrečiu momentu, kuriame derinyje, kas turi ką daryti, kur atsidurti, kas turi pastatyti užtvarą, kas turi atsidengti. Ir būtent tik tai gera aktyvi gynyba, ypatingai atkertant pagrindinius žaidėjus nuo likusių komandos draugų, gali padėti Lietuvos Ryto komandai, tik tai ne štai tokie labai lengvai perimami kamuoliai. Perdavimas tiesiog į žaidėjų krūvą į vidurį. Dar
dar 2 lengvi taškai ir vėl -12. Čia Juanas Palaciosas per varžovo rankas labai netaikliai. Veselinas Petrovičius nusiima kamuolį. Užtikrintai, ramiai ir tvirtai rungtyniauja Ostendės komanda, nors kaip bebūtų keista, šioje ekipoje yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 naujokai šiame sezone, tačiau tai netrukdo. Tai nesutrukdė belgams išsiųsti namo jau 2 gerokai aukščiau kotiruotas komandas ir štai šiandien kol kas finale. Dabar turėti 2-ženklę persvarą prieš aikštės šeimininkų komandą. Gerai, kad Martynas Gecevičius ir Juanas Palaciosas dabar sumažina skirtumą 2 taškų metimu 19-29. Stepanovičius. Marnegreivas. Petrovičius. Netaiklus metimas, Gediminas Orelikas su kamuoliu. Omaras Kukas. 3 minutės sužaista šiame kėlinyje. Gecevičius laisvas iš 3 taškų zonos. Neišmėtėm visų 3 taškų vakar. 22-29 ir iškart prašo minutės pertraukėlės varžovų komandos treneriai. Sužaidus 3 minutės ir 1 sekundę Lietuvos Ryto komandos snaiperis Martynas Gecevičius. 3 taškų metimų sumažino skirtumą iki 7, iškart pajutęs, jog pusiausvyrą gali pasikeisti. Dario Džerdžija prašo minutės pertraukėlės, 38 metų krepšinio specialistas iš Kroatijos. Beje, pernai išrinktas geriausiu Belgijos lygos treneriu. Žilė grąžins kamuolį į aikštę. Gecevičius, Kukas, Orelikas, Palaciosas ir Babrauskas. Toks nedidelis, judrus Lietuvos Ryto komandos penketas. Labai jau sudėtingas metimas, bet pataiko Mateušas Ponitka, 21 metų legionierius iš Lenkijos, sunku metimą per varžovo rankas, 31-22, belgai vėl priekė 9 taškais, Martynas Gecevičius užmindamas ant 3 taškio linijos metė, bet metimas netaiklus. Ir vėl Dušanas Džordževičius su kamuoliu, patyręs 30 metų žaidėjas iš Serbijos. Galima žaisti toliau. Džordževičius su kamuoliu. Perdavimas į kraštą, ten iš toli meta netaikliai varžovai, bet nusiima kamuolį ir Omaras Kukas prasižengia prieš Pierą Žilė. 2 metrų belgų komandos krašto puolėjas laimi dar vieną dvikovą varžovų baudos aikštelėje. Kova pagal atšokusius kamuolius 9-9. Štai dabar lygų. 9 klaidas jau padarė Lietuvos Rytas, per daug kaip tokioms rungtynėms. Sužaista tik tai 14 minučių. Bet vėlgi galima įsitikinti, jog tos 2 belgų pergalės iš tiesų buvo neatsitiktinės. Dušanas Džordževičius, Pieras Žilė, dar vienas metimas ir dar vienas tritaškis. Štai taip, 11-asis Piero Žilė taškas ir vėl -12, 22-34. Gediminas Orelikas, Omaras Kukas. Kukas, Steponas Babrauskas palei galinę liniją, ten tiesiog tiršta, tačiau suranda nedidelę spragą gynyboje be Steponas Babrauskas ir labai reikalingi komandos kapitono taškai, 24-34, reikia kibirkšties Lietuvos Rytui, na puolime, tai dar viskas, sakykim taip, pusė velnio. Bėda ta, kad neapsigina Vilniaus ekipa. Štai kokius 2 taškus dabar meta Andrijas Stepanovičius ir dabar nesportinė pražanga yra skirta kažkuriam iš Belgijos komandos žaidėjų. 7-asis numeris Ryanas Thompsonas baudžiamas už kažką, ką nuveikė jau po komandos draugo taiklaus metimo. Tiesą sakant, net nepastebėjau, kas įvyko
toje situacijoje, bet faktas tas, kad Steponas Bobrauskas prie baudų metimo linijos. Pirmasis metimas taiklus. Tai šansas vėl Lietuvos Ryto komandai. Galima sumažinti skirtumą baudų metimais ir dar turės kamuolį. Aikštės šeimininkai savo rankose, bet nepataiko antros baudos. Steponas Bobrauskas. Bet tokie nelabai malonūs signalai. Prametė baudas jau ir Gecevičius, ir Bobrauskas. O esant dabartiniam rezultatui reikia skaičiuoti kiekvieną tašką ir jį branginti. Gediminas Orelikas, Martynas Gecevičius. Varžovai yra prasižengę 3 kartus įpusėjus šiam kėliniui. Liniadakis stato užtvarą Gecevičiui. Gediminas Orelikas iš toli. Netaiklus metimas ir kamuolys atitenka Ostendės komandai. Atsimušęs į krepšio lentos viršų. Jaredas Bergrenas grąžinamas į aikštę vietoj Andrijos Stepanovičiaus. Eimantas Bendžius. Pirmą kartą pasirodo aikštėje šis krepšininkas šiandien. Ieško žmonių galinčių ir pelnyti taškus ir svarbiausia apsiginti. Dirkas Bauermanas. Ponitka meta, nepataiko. Liniadakis su kamuolio. Maras Kukas. 4,5 minutės iki didžiosios pertraukos. Kukas. Bendžius visiškai laisvas, reikia mesti, pataiko Eimantas Bendžius. 28-36, iš karto atsižymė Eimantas Bendžius, vos tik tai įėjęs į aikštę, štai dabar perimtas kamuolys, Omaras Kukas, perdavimas Bendžiui, Bendžius, dar 2 taškai, 5-0. Štai tokia atkarpa, kurios herojus ką tik aikštėje pasirodęs Eimantas Bendžius, čia rezultatyvus perdavimas Omarui Kukui ir jau tik 6 taškų skirtumas ir jau milžiniškas triukšmas čia. Siemens arenoje, kad dabar jau nebegali susišnekėti aikštėje esantis Belgijos krepšininkai. Džordževičius. Bet ir vėl, kaip lengvai prasiskina kelią link krepšio Dušanas Džordževičius ir 2 lengvi taškai. 30-38. Ir tokia gynyba nieko gero šiandien gali nepavykti pasiekti Lietuvos Rytui. Martynas Gecevičius, Omaras Kukas. Liniadakis gauna kamuolį. Kerta jam per rankas varžovai. Jaredas Bergrenas užsidirba 3-ąją asmeninę pražangą. Nėra blogai. Vis tik tiek ketvirtfinalyje, tiek pusfinalyje jis buvo labai svarbus žaidėjas savo komandoje. Pirmajame mače 8 taškai 11 kamuolių. Antrajame mače 11 taškų. Andrėjas Liniadakis stos prie baudų metimo linijos. 3:29 iki kėlinio pabaigos. Bet vėlgi galima konstatuoti, kad nuo kažkur pirmo kėlinio 5 minutės, kai perėmė iniciatyvą Ostendės komanda, taip ir nepavyksta išmušti iš šių žaidimo ritmo savo varžovų Lietuvos Rytui. Buvo keletas blykstelėjimų, kad ir tas visai nesenai matytas Bendžiaus pasirodymas 5-0. Bet vėlgi užtekdavo varžovams 1 arba 2 atakų, kad vėl pelnytų taškus ir vėl apramintų ir pačią Lietuvos Ryto komandą ir jos daugiatūkstantinės sirgalių armiją. 3:15 iki kėlinio pabaigos. 6 taškų skirtumas. Ponitka. Negali suklysti visi metimai, pagaliau kažkas ir pro šalį. Martynas Gecevičius čia. Veržiasi link krepšio, labai sudėtingas, sunkus ir taiklus metimas. 34-38. Likus žaisti mažiau nei 3 minutės Lietuvos Rytas priartėja prie varžovų, 4 taškų skirtumas. Bet ir vėl Kventinas Seronas išnaudoja savo šansą. Gynyba 1 prieš 1. Šiandien kol kas tikrai ne pačių aukščiausių balų nusipelno per pirmosius 2 kėlinius. Ir būtent tomis individualiomis savybėmis ir naudojasi Belgijos komandos žaidėjai. Na čia tą patį dabar padaro su savo priešininku Andrėjas Liniadakis. Vėl -4 tik tai. 2:20. Ponitka. Dar tik tai 2 pražangas yra padarę Lietuvos Ryto krepšininkai šiame kėlinyje. Džordževičius.
Vieras Žilė vėl iš krašto ir vėl taikliai pataiko ketvirtą tritaškį. Štai šis dvimetrinis krašto puolėjas. 14 taškų jo sąskaitoje, 4 taiklūs tolimi metimai iš 5. Visą tai po visiškai blankių pusfinalio rungtynių. Martynas Gecevičius išmeta taip pat staigiai iš toli, bet ne taip taikliai. Ir vėl 7 taškų skirtumas, minutė 45 sekundės iki kėlinio pabaigos. Netaiklus metimas, Gliniadakis, pražanga prieš jį. Kietoka pražanga, bet šį kartą bus pasitenkinta matyti paprasta asmeninė pražanga. Gliniadakis gavo stipriai į veidą, tikėkimės, kad į akį nepataikė. Dušanas Džordževičius, jam įrašyta pražanga, antroji asmeninė ir tai turėtų būti jau baudžiama 2 baudų metimais. Minutė 38 sekundės. Na, reikia visų pirma susitvarkyti su Pieru Žilė ir Andrija Stepanovičium. Lietuvos Ryto. Aš jau kalbu apie tai, ką turės padaryti Lietuvos Ryto krepšininkai po didžiosios pertraukos. Andrėjas Gliniadakis vis dar nėra pasiruošęs mesti baudas, ar darys keitimą. Ne, vis tik leis Gliniadakiui mesti baudos metimus Dirkas Bauermanas. Dar kartą šis epizodas. Kieta kova, jos netrūks šiose rungtynėse. Pergalės kaina yra labai didelė. Laimėtojas keliauja į kito sezono Eurolygą. Vieną baudos metimą iš 2 pataiko Lietuvos Ryto komandos vidurio puolėjas, 37-43. Pusantros minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Seronas, Thompsonas, vėl Pieras Žilė, vėl laisvas. Šį kartą iš 2 taškų zonos netaikliai, bet pralaimi kovą dėl kamuolio Lietuvos Rytas. Laimiai to nepasinaudoja varžovai. Omaras Kukas. Gecevičius. Renaldas Seibutis. Gecevičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas. Gliniadakis atkovoja kamuolį po varžovų krepšiu ir 2 labai svarbus taškai prasidedant paskutiniai kėlinio minutei. Lietuvos Rytas vėl tirpdo skirtumą iki 4. 39-43. Džordževičius. Vėl užtvara. Ir netaiklus metimas, Gecevičius su kamuoliu. Omaras Kukas persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Šansas dar labiau sumažinti varžovų persvarą baigiantis šiam kėliniui. Martynas Gecevičius priverčia prasižengti Kventiną Seroną. Aštrus reidas link baudos aikštelės ir Gecevičius stos prie baudų metimo linijos. Likus žaisti 39 sekundės antrajame kėlinyje. Štai toks finalas, štai toks kelias į Eurolygą. Ir norėdami ten patekti Lietuvos Ryto krepšininkai antrąją rungtynių dalį privalės žaisti geriau negu matėme juos tai darant per pirmasias 20 minučių. Martynas Gecevičius, 10-asis jo taškas. Ir antrasis baudos metimas taiklus. Taigi 2 taškų arba 1 dvitaškio metimo dvikova dabar. Likus žaisti 30 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Vieras Žilė. Jį sustabdyti dabar turi Eimantas Bendžius. Meta iš 3 taškų zonos ir nepataiko varžovai. Kventinas Seronas pro šalį 22 sekundės. Renaldas Seibutis. Netaiklus jo metimas. Čia reiktų jau pagirti ir Dušaną Džordževičių patikimai apsigynusi. Paskutinė ataka vis tik atrodo priklausys belgų komandai šiame kėlinyje. Prieš akis ilgoji pertrauka. Pražanga Seibučiui labai gerai. Tik tai trečioji komandinė. 5,8 sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir dabar... 10 number 10, Renaldas Seibutis prasižengė pirmąjį kampą. Dar vieną pražangą gali nebaudžiami daryti Lietuvos Ryto krepšininkai. Vieras Žilė, Dušanas Džordževičius meta iš 3 taškų zonos, nepataiko, na. Pasisekė dabar Lietuvos Ryto komandai, nepasinaudojo dar vieną galimybę sustabdyti varžovų ataką, pažeisdami taisyklės vilniečiai. Taigi po 2 kėlinių 41-43, tik tai minus 2 taškai, buvo minus 12, dabar aišku jau kur kas daugiau optimizmo.
grįžtame į Siemens areną, čia artėja į pabaigą didžioji pertrauka ir kol kas per pirmosius 2 kėlinius nuveikto darbo rezultatais, skaičiais. Komandinė statistika, na, šiek tiek pranašesni buvo Lietuvos Ryto krepšininkai kovodami dėl kamuolių, bet dažniau klydo. Ir aišku, didžiausia bėda buvo varžovų 50% taiklumu metami tritaškai metimai. 6 taiklus iš 12, būtent tai padėjo Ostendės komandai įgyti tą persvarą, kurios Lietuvos Rytui taip ir nepavyko panaikinti, nepaisant to, jog antrasis kėlinys jau jį būtų galima įvertinti gerokai aukštesniais balais negu labai prastą pirmąją 10 minučių atkarpą. Ir vis tik ta pati bėda išliko pagrindinė per nelyg skylėtą ir laisva gynyba. Pirmajame kėlinyje praleista 22 taškai, antrajame 21. Šiek tiek per daug. Bet antrąjį kėlinį Lietuvos Rytas laimėjo 29-21, jau kvėpavo į nugarą paskutinėmis minutėmis varžovams Lietuvos Ryto krepšininkai. Ir štai dabar po didžiosios pertraukos per pirmasias 5 minutės, kaip yra įprasta sakyti, mes pamatysime tai, ką abiem komandom pavyko nuveikti per didžiąją pertrauką, per tą laiką, pasitarimo laiką Rūbinėje. Grįžta į pirmieji pasirodo aikštėje varžovų krepšininkai. Trečiojo kėlinio Ostendės penketas bus toks: Kventinas Seronas, Ryanas Thompsonas, Andrijas Stepanovičius, Dušanas Džordževičius ir rezultatyviausias varžovų žaidėjas Pieras Žilė. Lietuvos Rytas: Gecevičius, Kukas, Bendžius, Gliniadakis ir Seibutis. Eimantas Bendžius labai sėkmingai įsijungė į komandos žaidimą. 5 iš eilės jo taškai, na, net nebejoju, kad pagrindinė jo užduotis buvo ir išlieka dabar gynyba prieš Pierą Žilė. Čia klysta, ne. Lietė, atrodo, kamuolio Omaras Kukas. Bet sutrikdytas buvo Ostendės atakos ritmas. Tenka derinį pradėti iš naujo. Pieras Žilė. Ryanas Thompsonas, labai jau netaiklus metimas. Kasgi prie kamuolio pirmasis? Pirmasis prie Eimantas Bendžius, bet šiek tiek jau per vėlai. Tai reiškia, jog iš naujo pradės savo ataką Ostendės ekipa. Trisdešimt sekundžių sužaisti trečiajame kėlinyje. Perdavimas Džordževičiui, šis mina ant šoninės linijos. Ir šeštoji varžovų klaida Lietuvos Rytui. Po ilgos pertraukos atsiranda šansas išlyginti rezultatą. Tam reikia vieno taiklaus dvitaškio metimo. Omaras Kukas. Gecevičius bando atsidengti Gliniadakis, gauna kamuolį. Gliniadakis metimas netaiklus ir Pieras Žilė nusiima kamuolį. Gaila, jog nepavyko išnaudoti šio šanso. Varžovai su kamuoliu. Ryanas Thompsonas, netaiklus metimas, bet galingai po krepšiu žaidžiantis Stepanovičius atsikovoja kamuolį, neleidžia jam kartoti metimo Lietuvos Rytas laisvai ir galų gale po grumtynių kamuolys dabar jau Renaldo Seibučio rankose. Sužaidus 1 minutę, kol kas rezultatas nesikeičia. Vienai komandai nepavyko pelnyti taškų. Bendžius numeta kamuolį Seibučiui. Seibutis pasižiūri, ar tikrai stovi iš 3 taškų zonoje. Stovi tikrai jis ten, metimas netaiklus, bet po to pražanga jau Andrėja Gliniadakiui, kuris parkritęs ant grindų bandė net ir gulėdamas kovoti su Andrėja Stepanovičiumi. Pirmoji komandinė pražanga. Ir su kamuoliu vėl bus Ostendės ekipa. 11 taškų skirtumų įveikusi Maskvos srities Chimki ir 2 taškais pusfinalyje pranokusi ir namo išsiuntusi Turkijos Banvit komanda. Džordževičius. Netaiklus metimas. Renaldas Seibutis atkovoja kamuolį. Pusantros minutės sužaista trečiajame kėlinyje. Kol kas dominuoja gynyba tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Nė vieno pelnyto taško. Seibutis blokuoja jo metimą Ryanas Thompsonas. Pabėga Bergrenas. Ir nebesuranda laisvų komandos draugų, suranda tik tai Omarą Kuką. Renaldas Seibutis. Palei galinę liniją, 2 taškai lygų. Renaldas Seibutis atstato pusiausvyrą. 43-43 šiose Eurolygos atrankos turnyro finalinėse rungtynėse.
Tai dabar viską Lietuvos Rytas gali pradėti pagaliau iš naujo nuo nulio. Pasiviję varžovus, kurie vienu metu turėjo net 12 taškų pranašumą. Čia pasiseka dabar jau Omarui Kukui, labai jau švelnoka buvo jo pražanga. Kertant per rankas Andrijai Stepanovičiui, galėjo labai baigtis viskas ir 2 taškais. Čia štai perdavimas. Ir Andrijas Stepanovičius prie baudų metimo linijos. Moštarė, tai yra dabartinė Bosnijos ir Hercegovinos teritorijoje gimęs krepšininkas. Pataiko baudos metimą. Antrasis netaiklus. Ir kasgi pirmasis prie kamuolio dėja? Pjeras Žilė. Žingsniuoja Andrijas Stepanovičius. Tuo išgelbėdamas Lietuvos Ryto gynybą, kuri pralaimėjo kovą dėl atšokusio kamuolio. (43-44), -1 taškas. Gliniadakis. Renaldas Seibutis, užtvara jam. Perdavimas Gliniadakiui. Šis meta be pražangos. Apsigina Pjeras Žilė, o po to jau prasižengia Andrėja Gliniadakis. Šiek tiek susikaupimo ir gal savitvardos trūksta kai kuriuose epizoduose Lietuvos Ryto krepšininkams. Štai šis momentas geras pavyzdys. Trečioji komandinė pražanga, visiškai nereikalinga, nieko neduodanti. Na, sustabdanti galbūt greitą kontrataką, bet tikrai dar gynybos gilumoje buvo jau grįžę prie savojo krepšio ne vienas, man atrodo net 3 Lietuvos Ryto krepšininkai, taigi būtinybės nutraukti ataką nebuvo, čia veikiau buvo ta emocinė išraiška po nepavykusio metimo į varžovų krepšį. Juanas Palaciozas atsikovoja kamuolį. Čia Martynas Gecevičius. Taiklus metimas 45-46-44 po Gecevičiaus trečiojo tritaškio šiandien. Lietuvos Rytas išsiveržė į priekį 2 taškais. Džordževičius. Ponitka, labai netaiklus metimas. Seibutis prie kamuolio pirmasis. Reikia palaikyti tą gerą tempą, jeigu tik tai yra galimybė ieškoti šansų pelnyti lengvus taškus. Dar vienas taiklus metimas, 49-44. Seibučio ir Gecevičiaus tritaškai trūkteli į priekį Lietuvos Rytą šios Eurolygos atrankos turnyro finalo rungtynėse. Ir iškart pilnos minutės pertraukėlės prašo Belgijos komandos treneriai. 2 taiklus tolimi šūviai per 25 sekundės ir Lietuvos Rytas dabar jau priekyje 5 taškais, 49-44. Paskutinysis štai šis Renaldo Seibučio metimas pakėlęs ant kojų visą Siemens areną ir privertė varžovus prašyti pirmosios minutės pertraukėlės. 3,5 minutės sužaista trečiajame šių rungtynių kėlinyje. Mateušas Ponitka su kamuoliu. Netaiklus jo metimas, be pražangos, viską švariai gynyboje dabar tiksliai padaro Lietuvos Rytas. Renaldas Seibutis, perdavimas Juanui Palaciozui, greita kontrataka, po kurios skirtumas toliau didėja aikštės šeimininkų naudai. 51-44. Džordževičius iš toli, netaiklus metimas. Rungtynės dėl kamuolio, pralaimėję savo baudos aikštelėje, 2 lengvus taškus padovanoja varžovams aikštės šeimininkai, tačiau pagrindiniai įvykiai ne ten. Pagrindiniai įvykiai ten, kur susidūrė su varžovu, krinta ir labai sunkiai nuo grindų keliasi Omaras Kukas. Na, šiaip taip. Atrodo, atsigauna Lietuvos Ryto komandos gynėjas. Ir kartu su komandos draugu pradeda dar vieną ataką. 51-46. 5 taškų persvarą vėl turi aikštės šeimininkai. Renaldas Seibutis su kamuoliu. Martynas Gecevičius. Eimantas Bendžius pašoklina vieną varžovą. Numeta kamuolį Kukui. Šis tolyn Gecevičiui. Gecevičius iš toli. Bingo! 3 taškai. 54-46.
Ir visiškas beprotnamis čia Siemens tribūnose po ketvirtojo Gecevičiaus tritaškio į varžovų krepšį. 17 taškų jau pelnė Martynas Gecevičius, dabar sukūrė savo komandai 8 taškų persvarą, bet ir vėl būtent jis nespėja į tolimiausią aikštės kraštą prie Mateušo Ponitkos, kuris tritaškių parodo, jog Ostendė net neketina kol kas kapituliuoti, kad ir kokią sunkią atkarpą jie dabar išgyvento. Omaras Kukas meta netaikliai, Juanas Palaciosas nusiima kamuolį po varžovų krepšių. Štai toks kovingas žaidimas, tik tai toks krepšinis gali atvesti į sėkmę Lietuvos Rytą šiandien. Renaldas Seibutis prieš Žaną Salomų, 1-1, Renaldas Seibutis. Perdavimas Gecevičiui, Gecevičius į baudos aikštelę, vėl Seibučiui, 5 sekundės atakai, Renaldas Seibutis. Meta per varžovo rankas, netaiklus metimas jau besibaigiant atakai skirtam laikui. 4:45 lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Čia pražanga Eimantui Bendžiui, bet pražanga varžovui darant perdavimą. Tai bus ketvirtoji komandinė ir baudų metimai neturėtų būti metami. O tuo tarpu Teleneta ekipa kol kas nėra prasižengusi nė karto per tas 5 minutės ir 20 sekundžių, kurias sužaidė komandos trečiajame kėlinyje. Keitimai abiejose komandose. Grįžta į aikštę Kventinas Seronas, vietoj Mateušo Ponitkos. Renaldui Seibučiui pailsėti suteikia galimybę treneriai, leisdami į aikštę Stepaną Babrauską. Kventinas Seronas. Džordževičius. Užtvara jam. Džordževičius. Netaiklus metimas. Juanas Palaciosas su kamuoliu. Omaras Kukas. 4,5 minutės. Išsaugota 5 taškų persvara. Omaras Kukas. Taiklus dvitaškis metimas. Vis tvirčiau jaučiasi šiose rungtynėse Lietuvos Rytas. Trečiajame kėlinyje didindamas skirtumą 56-49. Dar porą sėkmingų epizodų ginantis ir po to rezultatyviai užpuolus jau būtų galima pradėti lengviau kvėpuoti šiek tiek. Stepanovičius. Nėra pražangos. Apsigynė Juanas Palaciosas. Pavyzdingai sužaidęs dabar savo baudos aikštelėje. Švariai be pražangos, kietai, nesuteikdamas galimybių varžovui atakuoti iš patogios situacijos. 3:50. Omaras Kukas. Perdavimas arčiau krepšio. Suranda atsidengus į laisvą Babrauską Vilniaus Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Šis numeta tolyn Bendžiui. Bendžiaus reidas baigėsi netaikliu metimu. Lekia į priekį Belgijos komandos penketas. Tokiu pačiu greičiu labai svarbu, jog grįžta prie savojo krepšio ir Lietuvos Rytas. Čia dar kartą nepavyksta pataikyti Stepanovičiui. Ginčams su teisėjais daug energijos naudoja Andrijas Stepanovičius, tai paranku Lietuvos Rytui. 7 taškų persvara išsaugota, 3:15 iki kėlinio pabaigos. Gecevičius. Varžovai vis dar neturi nė vienos pražangos. Omaras Kukas meta likus paskutiniai sekundė iki atakai skirto laiko pabaigos. Pataiko iš toli. Sukuria savo komandai 10 taškų persvarą ir tai yra labai svarbus. Visų pirma, ne tik dėl tų 3 taškų, tačiau ir psichologiškai smūgis varžovams. 59-49, 2:40. Džordževičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas. Bendžius čia karaliauja po krepšiu, padėdamas komandai atkovoti dar vieną kamuolį. Iniciatyva dabar tvirtai turi savo rankose Lietuvos Rytas. 2:35 lieka iki kėlinio pabaigos. Techninė pražanga. Ne, Džordževičiui įrašyta 3 asmeninė pražanga, 1 komandinė. Šiame kėlinyje Eimantas Bendžius iš 3 taškų zonos. Dar vienas tritaškis. Tritaškiais metimais skandina Telenet laivą Lietuvos Rytas šiame trečiajame kėlinyje. 8 tolimus metimus jau pataikė Lietuvos Rytas, o iki šio kėlinio jie buvo įmetę tik tai 3. Tai reiškia, kad 5 tolimi šūviai pasiekė tikslą po didžiosios pertraukos. Dar vienas netaiklus metimas, dėja nepavyksta Juanui Palaciosui nusijimti kamuolio. Bet svarbiausia, jog dabar situacija jau
Vilniaus komandos pusėje. 13 taškų pranašumas. 2 ir 4 iki kėlinio pabaigos. Eimantas Bendžius puikiai atlikęs jam patikėtą darbą. Tai yra visiškai išjungęs iš žaidimo rezultatyviausią varžovų žaidėją Pierą Žilė. Ir pats pataikęs keletą labai svarbių reikalingų metimų sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Aklina Vilniaus komandos gynyba, kurią bando metimais iš po krepšio pralaužti varžovai. Šios pastangos per pastarąsias 3 minutės yra visiškai bevaisės. Milenko Tepičius čia atkovoja jo kamuolį, kuris net nelietė lanko Palaciosas, bet nepavyksta ir jam. Toks šiek tiek dabar daugiau padrika žaidimas, skubant visų pirma, aišku, Ostendės komandos krepšininkams ir štai dabar pataiko po ilgos pertraukos Kventinas Seronas. Bet Lietuvos Rytas per tą laiką, kol buvo aklinai uždaręs varžovų pavojingiausius krepšininkus ir sėkmingai griovė visus atakos planus, įgijo 11 taškų persvarą. Pabandykite dabar ją atimti iš aikštės šeimininkų. Gediminas Orelikas, Omaras Kukas, prasideda paskutinė kėlinio minutė, 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Grumtynės dėl kamuolio laimi svečiai. Nilsas Margreivas. Perdavimas į kraštą, ten laisvas meta iš 3 taškų zonos. Žanas Salumų ir pataiko. 62-54, 40 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Šį kėlinį Lietuvos Rytas laimi 10 taškų persvarą. Dar turi galimybę ją padidinti. 30 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Palaciosas numeta kamuolio Relikui. Relikas pakelia į viršų vieną varžovą, meta ir pataiko iš toli. 6. Lietuvos Ryto tritaškis šiame ketvirtyje. 65-54 ir paskutinės 15 trečiojo kėlinio sekundžių. Bando atsidengti Salumų, štai dabar gauna kamuolį ir pelno 2 taškus, nespėjant Milenko Tepičiui paskui palei galinę liniją besiveržiantį varžovą. Taigi pavyksta sumažinti skirtumą baigiantis kėliniui iki vienženklės ribos belgams, bet Lietuvos Rytas ketvirtąjį kėlinį pradės turėdamas 9 taškų persvarą. Grįžtame į Siemens areną, čia emocingas, įspūdingas trečiasis kėlinys, kurį Lietuvos Rytas baigė turėdamas jau 9 taškų persvarą. Taip, aišku, labai svarbus buvo tie tolimi tritaškiai metimai, tačiau dar svarbesnis buvo dalykas tas, kad Lietuvos Ryto gynyba leido trečiajame kėlinyje varžovams į savo krepšį mesti tik tai 25 procentų taiklumu. Tai buvo antroji ir galbūt net ir svarbiausia priežastis padėjusi Lietuvos Rytui perimti iniciatyvą. Na ir kaip dažnai sakoma yra kada gerai žaidė gynyboje, puolime reikalai tvarkosi savaime. Prasidėjo ketvirtasis kėlinys ir 65-56, 9 taškų persvara. Gediminas Orelikas meta, nepataiko, Babrauskas kovoja dėl kamuolio ir jį atkovoja. Kova dėl atšokusių kamuolių taip pat yra labai svarbus ir reikšmingas faktorius. 32-25. Dabar jau ryškesnė persvara Lietuvos Ryto komandos pusėje. Ir štai iš tokių tų nedidelių pergalių vienoje ar kitoje aikštės vietoje ir susideda dabar tas įgytas pranašumas. Juanas Palaciosas. 2 sekundės atakai, suspėja išmesti kamuolį Lietuvos Ryto komandos krepšininkas. Gaila, metimas netaiklus, bet reikia sparčiai grįžti prie savojo krepšio. Minutė sužaista šiose rungtynėse. Žanas Salumų. Apsigynė Juanas Palaciosas vėl. Išgąsdindamas varžovą, neleisdamas jam pataikyti iš po krepšio. Vienas iš kertinių žaidėjų tame sėkmingame trečiajame kėlinyje, turiuomenį aklina Lietuvos Ryto gynybą, buvo būtent 9 Vilniaus komandos numeris, kuris tarsi mūras, tarsi sienos stovėdavo po savojų krepšiu ir ne tik kliudydavo varžovams atakuoti iš po krepšio, bet ir rinkdavosi visus kamuolius po kiekvieno netaiklaus metimo. 10 kamuolių jau yra atkovoja šiandien Juanas Palaciosas ir jeigu neklystu, kokius 7 iš jų per trečiąjį kėlinį. Eimantas Bendžius grįžta į aikštę vietoj Gedimino Oreliko. Sužaidus pusantros minutės pražanga buvo įrašyta Gediminui Orelikui ir varžovai apsigynę pradės ataką.
Nilsas Marngreivas. Ryanas Thompsonas. Mateušas Ponitka. Veselinas Petrovičius. Sukliūdė jam Renaldas Seibutis. Thompsonas meta, nepataiko. Steponas Babrauskas atkovoja kamuolį. +9 išlieka Lietuvos Ryto komandos naudai. Atrankos į Eurolygą finalas, paskutinės rungtynės, tas paskutinysis žingsnis, kuris, kaip ir buvo galima spėti, tikrai bus pats sunkiausias. Matėme, kaip varžovai buvo pabėgę į priekį pirmoje rungtynių dalyje. Puikiai žaidžia Steponas Babrauskas, užklupdamas apsimiegojusi Nilsą Marngreivą. Ir vėl susigrąžina kamuolį savo komandai vilniečiai. Omaras Kukas. Perdavimas Juanui Palaciosui. Šis numeta Seibučiui. Seibutis iš 2 taškų zonos. Taiklus metimas. Renaldas Seibutis pelno 11 tašką ir stumteli komandą dar arčiau. 2 taškais, 2 žingsneliais Eurolygos link. 67-56. +11 jau. Ryanas Thompsonas suspėja išmesti laisvas. Užstringa užtvaros Steponas Babrauskas. Ir Ryano Thompsono tritaškis mažina skirtumą iki 8. Varžovai ir toliau tritaškius meta beveik 50% taiklumu, tačiau pagal šį rodiklį juos jau pavijo beveik Lietuvos Rytas. O gera gynyba, stabdant varžovų dvitaškius metimus, leidžia Vilniaus komandai turėti tą 8 taškų persvarą. Pergalės ji dar negarantuoja toli gražu, bet suteikia, aišku, šiokį tokį saugumo, ramybės ir pasitikėjimo savimi jausmą Lietuvos Ryto komandai. 6:35 iki kėlinio pabaigos, galbūt ir iki rungtynių. Puikiai gynyba. Juanas Palaciosas vėl tampa tą nepraeinamą sieną, nutraukiančią perdavimą po krepšiu. Omaras Kukas susižeidžia kovodamas dėl kamuolio, bet drįsčiau spėti, kad tai yra tiesiog nedidelis sumušimas. Ir nėra jokių požymių, kad negalėtų tęsti šių rungtynių Vilniaus komandos žaidėjas. Šiandien surinkęs 7 taškus ir atlikęs 4 rezultatyvius perdavimus. Po 3 jų padarė Martynas Gecevičius ir Renaldas Seibutis. Omaras Kukas. 14 sekundžių atakai. Renaldas Seibutis. Palei galinę liniją veržiasi, pamato atsidengusi komandos draugą. Eimantas Bendžius į baudos aikštelę. Palaciosas iš 2 taškų zonos. Pakartoja metimą. Eimantas Bendžius, 10 jo taškas. Puikus pasirodymas šiose rungtynėse. Ir puolime pridarė gausybę žalos varžovų gynybai ir svarbiausia, išleistas susitvarkęs su rezultatyviausiu varžovų krepšininku. Štai dabar prisideda prie dar vieno perimto kamuolio Eimantas Bendžius. Lietuvos Rytas su kamuoliu. Omaras Kukas, 10 taškų persvara ir 5 minutės 30 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Renaldas Seibutis. Atkovoja jam pramestą kamuolį Juanas Palaciosas, jam ant pečių dabar pakimba iškart 2 varžovai, vienam iš jų bus įrašyta pražanga ir Juanas Palaciosas stos prie baudų metimo linijos. Čia 4 numeris Jaredas Bergrenas prasižengia 4 kartą. Šiandien jis visiškai neutralizuotas ir išjungtas iš komandos žaidimo. Vienas iš lyderių abiejose pirmose rungtynėse. Šiandien pasižymėjo tik tai kol kas 4 pražangomis ir tik tai 2 pelnytais taškais. (69, 59). Ir netaiklus. Ir antrasis baudos metimas. Su kamuoliu Dušanas Džordževičius. Beveik įpusėjo 4 kėlinys. Ryanas Thompsonas. Perdavimas Veselinui Petrovičiui. Jis stringa triguboje gynyboje baudos aikštelėje ir pažeidžia dvigubo varimo taisyklę. Vien vyriausias varžovų komandos žaidėjas, labiausiai patyręs krepšininkas. Dar viena jau 13 klaida, pagal klaidas jau senokai lenkia savo priešininkus Ostendės komanda. Martynas Gecevičius grįžta į aikštę, 17 taškų jo sąskaitoje ir tie jo taiklus tritaškiai buvo ta kibirkštis įžiebusi tą audrą trečiajame kėlinyje.
Martynas Gecevičius su kamuoliu. Antroji ketvirtojo kėlinio pusė prasidėjo. Gecevičius blokuoja jo perdavimą varžovai. Mateušas Ponitka. Ryanas Thompsonas. Prasižengė Martynas Gecevičius. Nebus įskaityti šie taškai, net ir nebus metami baudos metimai. Antroji komandinė pražanga Lietuvos Rytui. 4:44. Tiek laiko lieka iki kėlinio pabaigos. Esant dabartiniai situacijai, tiek laiko skiria Vilniaus komanda nuo 2013-2014 sezono kelialapio į Eurolygą. Dušanas Džordževičius. Andrijas Stepanovičius grįžo į aikštę. Omaras Kukas prasižengia. Trečioji komandinė pražanga, trečioji asmeninė. Kol kas didelių bėdų nėra. Kukas ir Gliniadakis turi po 3 pražangas. 4,5 minutės. Džordževičius. Netaiklus metimas, kova dėl kamuolio. Šį kartą ją laimi Andrijas Stepanovičius. Nepataiko iš toli, bet Stepanovičius nusiima kamuolį, jam rankas kerta Eimantas Bendžius. Stepanovičius stos prie baudų metimo linijos. Ir dar plus tai yra ketvirtoji komandinė pražanga Lietuvos Rytui. Didžiulė jėga po krepšiais yra Andrijas Stepanovičius. Vos tik jis pasirodo aikštėje iškart. Papildomų sunkumų kyla mūsų komandos priekinės linijos žaidėjams, bet prameta baudos metimą Andrijas Stepanovičius, o antrasis net neliečia, apskritai lanko. Ir tai turbūt kalba apie 2 dalykus. Arba yra labai jau pavargęs ir visai nebeturi jėgų varžovų komandos legionierius, arba jo pasitikėjimas savo jėgomis jau yra suskaldytas į šipulius. Omaras Kukas su kamuoliu pereina į varžovų aikštės pusę. 4 minutės ir 10 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Omaras Kukas. Eimantas Bendžius. Vėl Kukas. Vėl Bendžius. 5 sekundės atakai. Omaras Kukas. Martynas Gecevičius suspėja išmesti kamuolį, jis atitenka varžovams. Laimintiems dvikovą savo baudos aikštelėje. 3:50. Na dabar kiekviena net ir nepavykusi, tačiau ilgai trukusi ataka Lietuvos Rytui yra naudingas dalykas. Čia 2 taškus pelno Pieras Žilė. Terorizavęs Lietuvos Ryto gynybą pirmoje rungtynių pusėje. Štai tik tai dabar praėjus kokie 15, jeigu ne 20 minučių pelno savo pirmosius taškus po ilgos pertraukos. Bet jis vis dar išlieka rezultatyviausių krepšininkų. Na, jeigu situacija iš esmės nepasikeis, gali jis jo ir išlikti. Juanas Palaciosas neišnaudoja palankios situacijos, bet stos prie baudų metimo linijos. Tiesa, šiandien čia jaučiasi jis itin neužtikrintai, tik vienas taiklus metimas 4 mėginimais. Ostendės komandos treneriai prašo minutės pertraukėlės. 3 minutės 22 sekundės lieka žaisti ketvirtajame kėlinyje. Trumpos pertraukėlės 30 sekundžių pauzės paprašė Ostendės treneris, pasilikdamas savo rezervę tik tai 1:60 sekundžių pertraukėlę. Dirkas Bauermanas kol kas pauzių antroje rungtynių pusėje neėmė ir gal ir teisingai viskas kol kas einasi sėkmingai komandai, kam suteikti galimybę varžovams papildomiems pasitarimams. Juanas Palaciosas prie baudų metimo linijos. 7 taškai šiandien jo sąskaitoje, 11 atkovotų kamuolių. Ir geležinė gynyba tame trečiajame kėlinyje, kuriame jeigu pergalę šiandien neišleis iš rankų Vilniaus Lietuvos Rytas, kurį bus galima vadinti lemtingu. Na pagaliau antrąjį baudos metimą iš 6 pataiko Palaciosas, 8 taškai jo sąskaitoje. Varžovai su kamuoliu nuo Vilniečių. Kamuolys lekia už aikštės ribų, 3:14 lieka žaisti, 9 taškų persvara. Na, jeigu nepavyks dar per kokią minutę sumažinti ženkliai skirtumo varžovams, bus priversti skubėti. Martynas Gecevičius, numuštas kamuolys už aikštės ribų ir jis atitenka Vilniaus Lietuvos Ryto komandai.
Lygiai 3 minutės. Arba 180 sekundžių. 180 dabar skiriančių Lietuvos Rytą nuo šio sezono Eurolygos. Jas reikia sužaisti taip, kaip matėme Lietuvos Rytą žaidžiantį visą tą laiką po didžiosios pertraukos. Na, arba antrajame kėlinyje taip pat, sakykime taip. Pirmasis kėlinys galbūt sukėlė šiokio tokio nerimo, tačiau laiku supratę, kad galima ir prisižaisti, taip rungtyniaujant Lietuvos Ryto krepšininkai įjungia tą papildomą pavarą. Čia 2 taškai įskaityti ir pražanga Omarui Kukui. Nereikalinga situacija. Ketvirtoji asmeninė pražanga visų pirma Omarui Kukui. Tai taip pat dar nereikėtų nurašyti ir to fakto. Ir skirtumas sumažėjo iki 7 taškų. Ir Mateušas Ponitka mažina skirtumą iki 6. 2,5 minutės. Ką jau ką, o rungtynių pabaigas belgai žaisti moka. Omaras Kukas su kamuoliu. Kol kas Belgijos komanda yra prasižengusi tik tai 3 kartus. Omaras Kukas 8 sekundės atakai. Perdavimas Juanui Palaciozui. Jo metimą švariai pučia Andrės Stepanovičius. Reikia skubiai grįžti prie savojo krepšio Lietuvos Rytui. Nepavyksta to padaryti, dėjimas iš viršaus ir Dirkas Bauermanas priverstas yra prašyti pilnos minutės pertraukėlės. Grįžtame į Siemens areną, čia grįžo į rungtynes ir Belgijos Osteldės Telenet komanda. Jau 2 kartus įrodžiusi, jog nuvertinti jų negalima, jog jie niekada nepasiduoda iki tol, kol yra bent menkiausia galimybė. Ir štai dabar dar 2 minutės 11 sekundžių lieka iki 4 kėlinio pabaigos, o iš turėtų 11 taškų Lietuvos Rytui dabar liko tik tai 4. Martynas Gecevičius, Omaras Kukas, Renaldas Seibutis, Juanas Palaciosas ir Eimantas Bendžius. Toks Lietuvos Ryto komandos penketas dabar. Pradės prieš paskutinę 4 kėlinio minutę. Renaldas Seibutis. 1 prieš 1 kol kas žaidžia prieš Mateušą Ponitką. 8 sekundės Seibutis. Numeta kamuolio Eimantui Bendžiui. Šis meta ir netaikliai Džordževičius su kamuoliu. Skuba į priekį Osteldės Telenet komanda. Mateušas Ponitka. Numeta kamuolį už aikštės ribų. Mateušas Ponitka nesiryžo mesti pats, o kiti buvę komandos draugai po akimirkos jau buvo pridengti, nebuvo net kam atiduoti kamuolio. Mateušui Ponitkai Lietuvos Rytas apsigynė. Minutė 30 sekundžių, tie patys 4 taškai. Viena iš svarbiausių atakų šiose rungtynėse. Omaras Kukas. Bendžius. Omaras Kukas, 5 sekundės. Omaras Kukas palenda po krepšiu, numuštas kamuolys ir jį susigrąžina varžovai. Vėl tenka lėkti trimgalviais į gynybą. Minutė 10 sekundžių. Džordževičius. Ponitka, užtvara jam. Ponitka prieš jį Gecevičius. Lietuvos Rytas jau yra prasižengęs daugiau negu 5 kartus. Čia perdavimas Martynui Gecevičiui. Dovanėlė iš Piero Žilė rankų. Ir paskutinė minutė dabar prasideda Lietuvos Rytui, turint tą pačią 4 taškų persvarą. Apsikeitė 2 nesėkmingom atakom abi komandos. Ir tai situacija, kuri yra labai palanki Lietuvos Rytui. Juanas Palaciozas. 2 taškai su pražanga ir panašu, kad tai yra eurolyginės vertės metimas, kurį dabar pataiko Juanas Palaciosas. Dvigubas dublis jo sąskaitoje šiandien. 10 pelnytų taškų, jau 11 atkovotų kamuolių ir dar 1 baudos metimas. 37,8 sekundės lieka žaisti. Vietoje Eimanto Bendžiaus į aikštę grąžinamos komandos kapitonas. O Juanas Palaciosas stoja prie baudų metimo linijos. Dar 1 baudos metimas. Galimybė nubausti varžovus ir padidinti skirtumą iki 7 taškų. Na, tuomet viskas būtų dar ramiau. Pataiko baudos metimą Lietuvos Ryto puolėjas. +7 ir tik tai 30 sekundžių paskutiniųjų vilčių Belgijos komandai.
laiko kažkokiem ilgiem deriniam jie nebeturi. Meta nepataiko varžovai, Gecevičius su kamuoliu. Penktoji jau komandinė pražanga dabar. Martynas Gecevičius, tas žmogus, kurį labiausiai norėtume matyti metant į baudas turbūt. Stos prie baudų metimo linijos. Stoja jau iš savo vietų visi ir sveikina Lietuvos Rytą. Čia susirinkę į šią areną šiandien, jeigu neklystu, kokie matyti apie 8000 aistruolių. 26 sekundės. Martynas Gecevičius gali padidinti skirtumą ir užtvirtinti pergalingą savo komandos pranašumą. To, kad jau šiandien nieko nebepavyks pasiekti, manau, kad yra įsitikinę jau dabar ir Ostendės Telindus. Krepšininkai puikiai suvokdami, jog šiandien jie padarė viską, ką galėjo, tačiau po didžiosios pertraukos Lietuvos Rytas grįžęs su nauja energija, su naujomis taktinėmis schemomis, buvo tiesiog stipresnis, pranašesnis ir iš tikrųjų nusipelnė pergalės. Džordževičius jau ramina komandos draugus 75-66. Kągi, sveikiname Lietuvos Rytą, įveikusi visus 3 varžovus, kurie teko jiems šiose atrankos varžybose. Čia metimas paskutinis štai dabar, abu jie skrieja pro šalį ir Lietuvos Ryto komanda dabar gali pradėti džiaugsmo šokį aikštėje. Jie atidarė šią pergalę savo duris į Eurolygą. Eurolygą, kuri prasidės beje pakankamai greitai. Jau spalio 17 dieną galima pakviesti visus čia į Vilnių, į Siemens areną. Pirmasis varžovas ne kas kitas, o Atėnų Panathinaikos. Teks susitikti ir su Belgrado Crvena Zvezda, ir su Vitorijos Chaka Laboral, ir su Tel Avivo Maccabi, ir su praėjusio sezono Europos taurės laimėtojų Krasnodaro Lokomotiv klubu. Eurolygos varžybose grupė tikrai ne iš silpnųjų, bet žaisdami taip, kaip žaidė Vilniaus Lietuvos Rytas štai šiame atrankos turnyre, turėdami tokią sirgalių paramą, Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkai gali tikėtis pergalių ir Eurolygoje. Ten jie tikrai žais 3 iš eilės pergalės atrankos turnyre, patenkinti visi čia susirinkę ir ankstesnėse rungtynėse buvę sirgaliai. Padėka jiems dabar iš visų Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkų. Dar keletas džiaugsmingų vaizdų iš šių rungtynių pabaigos, iš pergalės šventimo. Štai dabar ir gražūs įspūdingi epizodai šios finalinės dvikovos metu. Dvikovos, kuri baigėsi Lietuvos Ryto komandos pergalė 75-66. Dar keletas pasimėgavimui epizodų desertui iš šių finalinių dvikovų. O aš su jumis šį turnyrą buvęs Linas Kunigėlis atsisveikinu. Likite ir toliau su Lietuvos Ryto televizija. Gerų jums emocijų ir gražaus vakaro.